VSD yra valstybinis socialinis draudimas. Tai jūs jį mokate nuo savo atlyginimo. Kai jūs jį sumokate, atsitikus draudiminiam įvykiui, turite teisę gauti išmokas. Visų pirma, ligos išmoka. Labai svarbu, nes dažnai žmonės galvoja, kad jeigu jie yra apdrausti sveikatos draudimu, tai jie būtinai gaus ir išmoką susirgus. Tai iš tikrųjų nėra tiesa, nes sveikatos draudimas yra kitas mokestis. Taip pat iš to fondo mums yra kompensuojamos motinystės ar tėvystės išmokas, kai prižiūrime savo vaikus ir dėl to prarandame darbo pajamas, negalime dirbti. Ir taip pat su šiuo fondu yra susijusios mūsų senatvės pensijos. Dirbantis žmonės taip pat turi teisę pasinaudoti nedarbo išmoką. Tai reiškia, kad jeigu jūs sukaupėte pakankamą stažą, tuomet netekę darbo 9 mėnesius gaunate kompensaciją už prarastas vėlgi pajamas netekus darbo. Kitas mokestis, kurį jau minėjau, yra PSD, tai privalomasis sveikatos draudimas. Ir vėlgi, jisai padengia mums išlaidas, kai mes lankomės pas gydytojus ir tai yra ne tik tai greitoji medicininė skubioji pagalba, bet taip pat ir, na, tarkim, vizitas pas šeimos gydytojai. Ir paskutinis mokestis, tai yra gyventojų pajamų mokestis, jis vėlgi priklauso nuo jūsų atlyginimo, trumpinamas kaip GPM. Dirbantis žmonės, nesvarbu, pagal kurią veiklos rūšį, tai galioja ne tik tai pagal darbo sutartį dirbantiems žmonėms, bet taip pat ir individualią veiklą vykdantiems žmonėms moka gyventojų pajamų mokestį, kuriuo mes prisidedam prie valstybės biudžeto ir kuriam mūsų aplinką iš šių pinigų. Tai yra tie 3 pagrindiniai mokesčiai, kurie turėtų atsirasti jūsų algalapyje ir kuriuos aiškiai išskaičiuotus iš savo atlyginimo turėtumėte matyti kiekvieną mėnesį.